Ačiū. Ačiū už tai, kad mane pristatėte. Dėkoju Jurisui, jis labai gerai pristatė visus teisinius aspektus. Taip pat dėkoju Polui, kuris pakalbėjo apie religijos laisvės aspektus. O aš dabar į viską pažvelgsiu iš kitos perspektyvos. Kalbėsiu apie vaikų teisės. Pamėginsiu parodyti savo skaidres ekrane. So, we're going to talk a little bit about children's rights. Pakalbėsime apie vaikų teisės. Na, jūs, europiečiai, turite tam tikrų privalumų palyginti su amerikiečiais, nes jūs visi turbūt esate pažįstami, jums yra žinoma vaiko teisų konvencija, tai yra ir jūsų nacionalinės teisės dalis. Lietuva šią konvenciją ratifikavo 91 metais. Bet iš karto po vaiko teisės į gyvybę yra numatyta teisė vaikui pažinoti savo biologinius tėvus. Taigi norėčiau dabar pakalbėti apie šios prigimtinės teisės svarbą ir jos įtaką šeimos politikai. Taigi, kodėl tos prigimtinės teisės yra tokios svarbios? Pakalbėsiu apie tris priežastis. Visų pirma, biologinė tapatybė. Du suaugusieji vaikams suteikia tai, ko negali suteikti niekas kitas, tai yra, jie suteikia vaiko biologinę tapatybę. Kitas dalykas, statistika rodo, kad tie du suaugę žmonės, tai yra tėvai, geriausiai užtikrina vaiko saugumą ir taip pat jie geriausiai užtikrina lyčių balansą, lyčių pusiausvyrą. Taigi, biologinė tapatybė vaikams yra svarbi ir galbūt, kai galvojate apie savo gyvenimą ir galbūt užaugote su abiem tėvais ir neturėjote galimybę susidurti su biologinė realybė. Mes žinome, kad biologinė tapatybė vaikams svarbi, nes matėme, kad įvaikinti vaikai arba vaikai gimę iš spermos donorystės iš tikrųjų sunkiau užmezga genealoginius kitokius santykius ir tas sąvoka genealoginė nuostaba buvo sugalvota prieš keletą dešimtmečių, tai reiškia, kad vaikams kyla klausimų, kas jie yra, kur jų vieta ir panašiai. Ir tokių klausimų vaikams kyla, jeigu jie yra atskiriami nuo savo biologinių tėvų. Taip pat iš vaikų, kurie buvo pradėti po spermos donorystės, irgi kvestionuoja savo buvimą. Jiems kyla klausimų, kas jie yra. Taip pat, įvyko pokytis nuo vadinamojo uždaro įvaikinimo, dabar yra pereita prie atviro įvaikinimo. Taigi dabar 95% įvaikinimų JAF yra atviri įvaikinimai, nes buvo pripažinta, kad vaikams naudinga turėti kaip galima daugiau ryšių. Galiu čia pacituoti moterį, kuri gimė po to, kai motina buvo apvaisinta spermos donoro sperma. Taigi, ši moteris pasakojo, ką ji patyrė. Jos išgyvenimai panašūs į kitų vaikų, kurie buvo pradėti tokiu pačiu būdu. Ji galiausiai susitiko su savo tėvu ir sako, net negaliu aprašyti, ką reiškia pirmą kartą pamatyti savo tėvo veidą. Ta akimirka pajutau, kad esu viena visuma ir mano gyvenimas tapo pilnavertis. Aš pirmą kartą gyvenime pasijutau visą vertę asmenybę ir esu dabar kitokia, turiu savo visą tapatybę. Taigi, ji sako, kad vaikams reikia ne tik, kad juos mylėtų, jais rūpintųsi abu tėvai. Iš tikrųjų, tas biologinis donoras, jos biologinis tėvas, jai suteikia tai, ko negalėjo suteikti ją užauginę tėvai. Tai yra labai svarbi teisė, nes vaiko biologiniai tėvai yra
geriausiai saugumą užtikrinantys suaugę žmonės vaiko gyvenime. Ir yra patvirtinta, moksliniai tyrimai rodo, kad šeimos struktūra yra labai svarbi vaikams ir kad vaikai, kurie gyvena tik su vienu iš tėvų, kurie gyvena su patėviais pamotėmis ir kurių gyvenimo aplinka nestabili, tai jiems sekasi blogiau. Čia matote diagramą paremtą vyriausybės duomenimis, kur atspindėta vaikams kylanti rizika. Mes tikrai nesakome, kad visi patėviai ir visos pamotės arba tėvų draugės ar draugai smurtauja, bet matote duomenis, kurie rodo, kad yra viena šeimos struktūra, kur vaikams pavojus yra mažiausias. Tai yra tokia struktūra, kur gerbiamos tėvų ir motinų teisės. Ir čia turiu galvoje susituokusių suaugusių šeimą. Po to matote, kaip didėja rizika, tai yra kiti susituokę tėvai, toliau vienas iš tėvų arba nesusituokę tėvai, tokiose struktūrose pavojai vaikams didesni arba taip pat vaikai gyvenantis didžiausią pavojų patiria vaikai, gyvenantis su vienu iš tėvų ir jų draugu ar drauge. Nes iš tikrųjų giminystės ryšiais nesusiję vyrai, gyvenantis nesusituokę, kelia didžiausią pavojų vaikams. Taip pat yra duomenų rodančių, kad vaikai gyvenantys su patėviais, jiems sekasi nieko geriau negu vaikams, kurie gyvena tik su motina. Taigi yra akivaizdžių skirtumų, kalbant apie saugumą ir vaikų gerovę. Ir tai geriausiai užtikrinama tik tokiose šeimose, kur yra susituokę motina ir tėvas. Na, yra dabar sakoma, kad vaikams nereikia motinos ir tėvo, jos tiesiog reikia mylėti. Na, tai aš galiu pasakyti, tai sveikinu su šia mintimi, nes tai reiškia, kad vaikams reikia susituokusių tėvų, tėvo ir motinos, nes būtent ten jie geriausiai užtikrina jų saugumą. Čia matote vienos moters istoriją, čia pasakyta mano mama pakartotinai ištekėjo praėjus porai metų, kai ją paliko mano biologinis tėvas. Ji taip pat priėmė, tas vyras, kuris susitokė su ja, priėmė 4 vaikus, kurie nebuvo jo. Ir galiausiai mama su patėviu susilaukė ir savų vaikų ir staiga pamačiau, kaip mano patėvis tapo mylinčių ir rūpestingų tėvų. Jis visiškai pasikeitė. Ir aš žinau, kad yra tikrai tokių patėvių didvyrių, kurie atlieka tikro tėvo vaidmenį, bet jie daugiau yra išimtis. Iš tikrųjų, pagrindinė taisyklė, kad būtent biologinis tėvas labiausiai rūpinasi savo vaiku ir nėra jokios statistikos, kuri įrodytų priešingai. Toliau lyčių pusiausvyra. Kai yra užtikrinamas vaikų teisės, tai automatiškai vaikai gauna ir motinos, ir tėvo meilę, kuri yra labai svarbi vaiko vystymusi. Motinos ir tėvai yra skirtingi, vyrai ir moteris skiriasi ir tie skirtumai labiausiai atsiskleidžia šeimoje. O būtent šeimos privalumus labiausiai jaučia vaikai. Ir specialistai mano, kad motinos ir tėvai labai skirtingai elgiasi su vaikais. Todėl negalima kalbėti apie tėvų priežiūrą, reikia kalbėti apie motinos, apie tai, kaip motinos augina vaikus ir tėvai augina vaikus. Taigi, moteris ir vyrai skirtingai taiko drausmę vaikams, taip pat vaikai turi galimybę pamatyti priešingos lyties atstovą ir kiekvienas vaikas tada gali susidaryti vaizdą, koks suaugęs jis bus ir taip pat gali pagalvoti apie tai, ko norės iš savo būsimo sutuoktinio. Taigi, tai labai svarbu vaikų vystymuisi.
Čia matote moterį, kurią užaugino dvi mamos ir ji kalba apie tai, kaip jautė tėvo ilgesį. Ir iš tikrųjų bendra tendencija tos pačios lyties asmenų šeimose yra ta, kad nors vaikas yra mylimas, vaikui vis tiek trūksta mamos arba tėvo. Ir mes tai vadiname arba motinos alkiu, arba tėvo alkiu. Vaikai jaučia tą alkį ir nei dvi mamos, nei 10 mamų netaps tėvų. Taigi čia matote moters žodžius, ji gimė po dirbtinio apvaisinimo ir sako, kad mano mamų šūkis buvo šipsokis ir apsimes, kad esi laiminga. Mano draugės tėtis buvo labai puikus žmogus, jis turėjo humoro jausmą, mus daug kur veždavosi, aš vieną vakarą užrašiau ant popieriaus lapuko žodį tėvelis ir pasidėjau jį po pagalbę. Norėjau turėti tokį tėvelį, kokį turėjo mano draugė. Mes kaip visuomenė esame išgyvename motinos ir tėvo praradimą. Na, po karo, per karą žuvo daug vyrų, taip pat moteris mirdavo, gimdydavos. Dabar tų tėvų ir mamų mirčių nėra tiek jau daug. Ir vaikai dažniausiai tėvų netenka ne dėl kažkokių tragedijų, bet dėl suaugusiųjų ketinimų. Vaikai netenka tėvų, kadangi suaugusieji nori, kad jų teisės būtų viršesnės negu vaikų. Ir čia yra galimos dvi reakcijos. Kai vaikas praranda tėvą ar motiną dėl tragedijos, tai mes tą vaiką apsupame rūpesčių ir visi pripažįstame, kad tai yra tragedija. Tačiau šiais laikais, kai vaikai netenka teisės į motiną ar tėvą, nes viršų ima suaugusiųjų norai, mes sakome, kad tai yra pažanga, nors iš tikrųjų tai yra neteisybė. Pamėginkime pažiūrėti, kokia grėsmė kyla vaikų teisėms turėti tėvą ir motiną. Visų pirma, didžiausia pavojų kelia santokos nauja apibrėžtis, toliau įvaikinimas paisant suaugusiųjų interesų ir nuostata, kad suaugusieji turi teisę įvaikinti, toliau tėvų teisės reglamentuojantis įstatymai, toliau daugiapatystės ir vairių partnerių meilės normalizavimas, skyrybų be kalties pripažinimas, taip pat vienišos motinos, kurios pasirenka būti vienišomis motinomis, toliau surogatinė motinystė, jos propagavimas, spermos ir kiaušinėlių donacijos, donorystė, taip pat mažėjantis santokų skaičius, tos pačios lyties sąjungų ir įsivaikinimo skatinimas, dvi mamos ant gimimo liudijimų ir panašiai. Taigi kyla klausimų, ar yra ginamos vaikų teisės, ar jų nepaisoma. Manau, kad aktualiausias klausimas Europai dabar yra santokos apibrėžtis. Šie dalykai jums turbūt yra žinomi. Viskas, kas susijęs su šeima ir santoka, yra sutelkta į tai, ko nori suaugę. Suaugė būtent nulemia visų šių klausimų sprendimą. Ir iš esmės apie šios klausimus mąstoma, bandant suprasti, ko nori suaugusieji ir nėra paisoma vaikų teisių. Taigi panagrinėkime keletą šių problemų. Visų pirma, vaikų ir suaugusiųjų prieš pastatymas. Ir tada pasižiūrėsime, kaip viskas atrodytų, jeigu pirmenybė būtų teikiama vaikams, o ne suaugusiems. Ir aš manau, kad po šio pranešimo jūs pripažinsite, kad jeigu yra gerbiamos vaikų teisės, jeigu vaikai gali gyventi pagal tėvo ir motinos šeimos šabloną, tai iš esmės visa kita politika tai yra tik papildomi dalykai. Taigi, kai pirmenybė tenka mums, tai reiškia, kad
bet kurie du susitariantys suaugusiai gali susituokti. Tačiau santuoka yra vienintelis suaugusiųjų santykiai, kurie suvienyje du žmonės ir į kuriuos prigimtinė teisė turi vaikai. Ir nors ir ne kiekvienoje santuokoje gimsta vaikai, vis dėlto kiekvienas vaikas turi ir motiną, ir tėvą, ir tradicinė santuoka yra visuomenės geriausias būdas užtikrinti, kad vaikus augintų ir tėvas, ir motina. Ir iš tikrųjų santuoka yra geriausias institutas pažįstamas pasauliui. Ir kai mes vis dėlto taip apibrėžiame santoką, tai yra tik tai suaugusiųjų priemonė. Toliau tos pačios lyties asmenų santoka. Pagal čia sakoma, kad meilė yra meilė, du žmonės gali mylėti vienas kitą, gali mylėti du vyrai, dvi moteris. Tačiau jeigu yra iš naujo apibrėžiama, kitaip apibrėžiama santoka, tai kitaip apibrėžiama ir tėvystė. Mes jau žinome, kas įvyksta, kai santoka tampa belytė, belyčių institutu. Tėvai ir motinos tampa lik neprivalomi, kalbant apie tėvystę. Vis dėlto santokos įstatymai turi atspindėti vaikų teisę būti auginamiems motinos ir tėvo. Ir daugelis šalių, kurios pakeitė santokos apibrėžimą, vėliau susilpnino vaikų teisės. Taip ir būna. Kur tik tai yra pripažįstamos gėjų santokos, tai vaikų teisė turėti tėvą ir motiną susilpnėja ir tai yra neteisinga. Spermos ir kiaušinėlių donorystė. Na taip, sakoma, kad suaugusieji nori susilaukti vaikų ir jiems sunkiai sekasi ir taip mes jiems galime padėti. Tačiau, kalbant apie vaikų teisės, jeigu ir iš tikrųjų panaudojama trečio asmens sperma arba kiaušinėlis, tai yra neteisinga, nes tai pakenkiama vaiko santykiams, vaiko ryšiams su tėvu ir motina, nesižvelgiant į tai, ar kalbame apie vienišus tėvus, susituokusius, ar gėjus, ar heteroseksualius asmenis. Kai į reprodukciją įsikiša trečiasis asmuo, tai pažeidžiamos vaikų teisės. Dažnai suaugusiai sako, kad mes labai norime vaiko, norime su juo turėti biologinį ryšį ir nenorime įsivaikinti. Ir vienintelis būdas susilaukti vaiko yra spermos arba kiaušinėlių donoras. Ir vaikas tada užaugęs jaučia biologinio tėvo ar motinos stoką, surogatinė motinystė. Na, yra sakoma, kad surogatinė motinystė yra gražus būdas padėti poroms susilaukti vaikų, kai jos to negali padaryti pačios, bet kai tai žvelgiama iš vaikų teisių perspektyvos, tai iš tikrųjų iki gimimo surogatinė motina yra vienintelė motina, kurią pažįsta vaikas. Ir surogatinė motinystė iš tikrųjų tyčia nutraukia tą ryšį ir sukelia vaikui skausmo. Tai yra neteisinga. Ir net jeigu vaikas ir auga savo genetinių tėvų namuose, tą dieną, kai vaikas gimsta, tie du tėvai yra tiesiog, tas tėvas ir motina yra tiesiog vieni iš daugelio suaugusių, nes vaikas, kūdikis pažįsta savo motinos kūną ir tie 9 mėnesiai, laukimo mėnesiai, per juos yra sukuriamas ryšio pagrindas ir niekada negalima atskirti vaiko nuo jį pagimdžiusios motinos. Į suaugusius orientuotas įvaikinimas. Yra sakoma, kad neturėtume diskriminuoti jokių suaugusiųjų, kurie nori įsivaikinti. Tačiau vaiko teisėmis grindžiamas požiūris sako, kad ne vienas suaugęs neturi teisės įsivaikinti. Vaikai, kurie prarado tėvus, turi teisę būti įvaikinti ir socialiniai darbuotojai turi visų pirma galvoti
turi turėti laisvę vaikus nukreipti į tuos namus, kurie jiems bus tinkamiausi. Ir kai vaikai atsiduria namuose, kur yra tam tikrų giminystės ryšių, pavyzdžiui, su tėtomis, dėdėmis, tai tokioms šeimoms turi būti teikiamas prioritetas. Ir būtent taip pat, jeigu yra pora, kuri užtikrins stabilumą, tai joms, tokioms poroms turi būti teikiama pirmenybė. Tokios poros, tai yra, kur yra tėvas ir motina, būtent jie sukuria geriausią aplinką. Na, dar šiek tiek pakalbėsiu apie reprodukcinės technologijas ir panašiai, bet svarbiausias dalykas, kai mane žmonės klausia, ar gėjai ir lesbietės turi teisę įsivaikinti, aš sakau ne, nes ne vienas suaugęs asmuo neturi teisės įsivaikinti. Aš, pavyzdžiui, neturėjau teisės įsivaikinti. Jis, mano vaikas, turėjo teisę būti įvaikintas. Taigi jis buvo klientas, o ne aš. Dabar pamėginsiu palyginti įvaikinimą ir reprodukcinės technologijas. Iš tikrųjų, negalima visa širdimi remti įvaikinimo ir visiškai atmesti vaikų, atstumti vaikus, kurie gimsta pasitelkus reprodukcinės technologijas. Taigi visų pirma, reikia tinkamai suprasti, kaip veikia įvaikinimas. Na, reikia suprasti, kad įvaikinimas visada atsiranda, prasideda nuo netekties, kurią išgyvena vaikas. Ir, na, ir pavyzdžiui, motina niekada neatstos visko, ką prarado įvaikintas vaikas. Ta netekti vaikas jaus visą gyvenimą. Tačiau įsivaikinę tėvai bando užpildyti atsiradusią spragą, užgydyti žaizdas. Ne jie nulėmė, kad vaiko gyvenime nebėra motinos. Iš tikrųjų, taip atsitiko dėl kitų priežasčių ir tėvai, įvaikinę tėvai bando užpildyti spragą. O surogatinė motinystė sukelia žaizdas, iš tikrųjų sužeidžia vaiką, yra nutraukiamas vaiko ryšys su tėvu ir motina. Ir, na, iš tikrųjų, ir reprodukcinės technologijos ir įvaikinimas prasideda nuo netekties, nuo tam tikrų žaizdų gydymo, tačiau įvaikinimo atveju tėvai bando užgydyti žaizdas, surogatinės motinystės atveju sukelia žaizdas. Kitas dalykas, kalbant apie vaikinimą, iš tikrųjų klientas, tokių paslaugų klientas yra vaikas. Ir pavyzdžiui, aš girdėjau mintį Kinijoje, kad klientas yra vaikas ir iš tikrųjų kiekvienas vaikas, kuris ieško namų, ras namus, bet ne kiekvienas suaugęs, kuris nori įsivaikinti, gaus vaiką. Kai aš įsivaikinau, tai buvau patikrinta visais požiūriais, buvo patikrintas mano išsilavinimas, turėjau gauti ir leidimą iš šalies, iš kurios kilęs mano sūnus, o kai kalbame apie reprodukcinės technologijas, viskas veikia kitaip. Iš tikrųjų, čia klientai yra suaugusiai, jie nėra tikrinami, nėra tikrinama jų istorija, nu, ir vaikai tiesiog atiduodami suaugusiems, su kuriais jie galbūt neturi ryšio. Ir vienintelis patikrinimas tai yra banko sąskaitų patikrinimas. Taigi reprodukcinių technologijų klientai yra suaugusieji ir tų klinikų tikslas yra parūpinti suaugusiam vaiką, kad ir kiek tai kainuotų. Įvaikinimo atveju vaikas yra remiamas ir vaikai, kurie yra įvaikinti ir kurie gimė po surogatinės motinystės, vėliau klaus, kas jie tokie, kur yra jų tėvai, kodėl tėvai nusprendė atsisakyti vaiko. Taigi kyla klausimas, ar tėvai sugebės paremti savo vaiką, kai jis bandys išgyventi tą netektį. Na, įvaikinimo atveju įtėviai nesukūrė tos netekties. Nenulėmė tos netekties. Ir čia galima kelti klausimus, vaikas gali kelti klausimus, kas yra jo biologinė šeima, kodėl šeima jį paliko. Daug kur vaikas turi galimybę susirasti savo biologinius tėvus. O surogatinės motinystės atveju
ar spermos donorystės atveju vaikas gyvena su tais suaugusiaisiais, kurie sukėlė jam netekti ir vaikui gali kilti sunkumų, norint išsiaiškinti, kas jis yra, kas yra jų, tarkim, kas yra jo tėvas, kodėl tėvas tapo spermos donoru, kodėl moteris nusprendė parduoti savo kiaušinėlius, ar jis žino, kad aš egzistuoju, ar jie apie mane galvoja, galbūt aš jau su ja prasilenkiau kažkur gatvėje ir daug vaikų kelia šios klausimus. Ir kai kelia šios klausimus savo tėvams, tai iš esmės kalbasi su tuo suaugusioju, kuris yra kaltas dėl to, kad vaikas išgyveno netektį. Ir iš tikrųjų, tokie vaikai galvoja, kad negali atvirai kalbėti apie išgyventą netektį. Ir mes atlikome tyrimą įvaikintų vaikų ir po surogatinės motinystės arba spermos donorystės gimusių vaikų tyrimą ir matome, kad įvaikintiems vaikams sekasi geriau negu vaikai gimė pritaikius reprodukcinės technologijas. Taip yra todėl, kad įvaikinti vaikai gali atviriau kalbėti apie savo skausmą, kadangi įtėviai nesukėlė jiems netekties, o antros grupės vaikai dažnai yra priversti kentėti vieni. Ir galiausiai, na, kartais reikia įvaikinti, būna tokių tragiškų situacijų, kai tėvai miršta arba kai tėvai turi atsisakyti vaikų. Ir įvaikinimas tai yra visuomenės reakcija į sunkioje padėtyje, reakcija norint padėti sunkioje padėtyje atsidūrusiems vaikams. Ir iš tikrųjų įvaikinimu siekiama užgydyti žaizdas, o surogatinė motinystė ir donorystė sukuria našlaičius. Iš tikrųjų, vaikai tada neturi arba tėvo, arba motinos, o to tikrai nereikia. Taigi, kas kaip yra, jeigu mes prioritetą teikiame vaiko teisėms, mes tada formuojame gerą politiką ir priimame gerus sprendimus. Ir mūsų tikslas yra siekti, kad visi pokalbiai susijęs su tėvystė, motinystė, suktųsi apie vaikus, nes tik taip galima priimti tinkamus sprendimus. Taigi, kaip turėtų atrodyti veiksmingas mūsų darbas? Visų pirma, mes turime pasakoti istoriją, mes turime diktuoti scenarijų. Dabar yra sakoma, kad suaugę yra aukos, jeigu negauna to, ko nori. Nevaisingi suaugę yra aukos, jeigu negauna spermos donoro, taip pat suaugę nukenčia, jeigu būdami tos pačios lyties poroje negali įsivaikinti. Arba jeigu kyla sunkumų santokoje, tai ir kai nėra galimybės išsiskirti be kaltės. Na, aš vakar kaip tik dalyvavau diskusijoje, kur buvo sakoma, kad vaikai kenčia emocinių, ekonominių, akademinių požiūrių. Ir po tos diskusijos viena mergina priejo prie manęs ir sakė, kad na, kai žmonės kalba apie skirybas, tai jie užjaučia tik mano motiną ir tėvą, niekada neužjaučia manęs. Iš tikrųjų, kai mes atsakysime į visus šios klausimus, kai gausime teisingus atsakymus, suprasime, kad aukos yra būtent vaikai. Ir kai yra formuojama politika, reikia pradėti nuo to, kad būtent vaikai yra aukos, neatsižvelgiant į tai, kokių sunkumų patyrė suaugę. Ir jeigu mes į kylančius klausimus atsakysime neteisingai, tai nukenties vaikai. Taigi visų pirma, mes turime teisingai identifikuoti aukas. Kitas dalykas, šeimose gyvenantis vaikai, vaikų atžvilgių visada buvo surinkta pakankamai statistikos, tačiau dabar istorija pasakojimas apsivertė ir mes turime pradėti kalbėti apie
vaikus, kurie yra aukos. Turime kalbėti apie vaikus, kurie gimė pritaikius reprodukcinės technologijas, vaikus, kurie neteko tėvų, vaikus, kuriuos augina tos pačios lyties partneriai. Ir mes turime atvirai kalbėti apie tėvus, kurie pirmenybę teikia savo poreikiams. Ir jeigu pasižiūrite tiems vaikams į akis, tai jaučiate, kaip keičiasi jūsų nuostatos, taigi reikia jūs pirma išklausyti tų vaikų istorijas ir vėliau remti statistiką ir moksliniais tyrimais. Ir galiausiai mes turime nuosekliai pasisakyti už vaikų teisės. Praeityje tai nebuvo daroma veiksmingai, galbūt kai kurios už šeimą pasisakančios organizacijos reagavo per daug gynybiškai. Na, buvo sakoma, kad vaikai tos pačios lyties šeimose labai kenčia. Na taip, jie jaučia vaiko motinos alkį, galbūt nėra stabilaus ugdymo, tačiau iš tikrųjų nei gėjai, nei lesbietės nėra atsakingi už šeimos instituto griūtį Amerikoje. Už tai yra atsakingi heteroseksualai, ypač įtvirtinus galimybę išsiskirti. Tai išiškėjo įtvirtinus galimybę išsiskirti be kaltės. Todėl mes turime labai rimtai galvoti apie visus vaikus ginti. Turime gerbti visų vaikų teisės, o ne selektyviai piktintis tam tikrais klausimais. Taigi, pirmenybė turi būti teikiama vaikams ir visi heteroseksualai, homoseksualai turi galvoti apie vaikų teisės. Apie tai aš užsiminiau labai trumpai, bet čia pasakysiu, kad kitą savaitę išeina nauja mūsų knyga. Joje yra sudėtos įvairios istorijos, pasakojimai apie vaikus, kurie dažnai turėjo kalbėti anonimiškai, kad nesutrikdytų šeimos dinamikos. Mes įsigilinome į daugybę tyrimų, išsklaidėme daugybę mitų ir jeigu jums reikia informacijos, tai ši knyga yra puikus informacijos šaltinis ir noriu paraginti ją paskaityti, nes iš tikrųjų mačiau, kaip keičiasi žmonių nuostatos, kai mūsų dėmesio centre atsiduria vaikai ir norėčiau, kad ir savo darbe jūs tai akcentuotumėte. Labai ačiū už dėmesį. Thank you so much.